Ketvirtame kėlinyje praradom vienu metu kontrolę ir žinau dėl ko. Buvo toks nesusikalbėjimas, tiesiog nesuprato vienas kito žaidėjai, neišgirdo, kokia gynyba, kokia sistema mes gynomės ir mes paleidom juos truputėlį per arti. Ketvirtas kėlinys lemiamas, gerai, kad mes po to išsprendėme, sakykime, situacijas ir grįžome į tą savo saugų atstumą tokį, sakykime. Nu, saugus atstumas dabar krepšinėje, tai net nežinau, kas jis gali būti toks. Ten Žalgiris laimi 20 ir ten grįžta į rungtynės ten kokie, ar dar kažkas aukščiausiam lygmenyje, tas 20 taškų yra niekas. Dar žiūrint į tai, kiek laiko liko, laikas buvo likęs visa 10 minučių. Taip kad ten ramiai jaustis, kaip kažkam atrodė čia, juk žaidėm su Lietkabeliu. Nenoriu nuvertinti kitų jokių būdų, bet tai tikrai galinga komanda. Penketas yra Lietuvos rinktinė. Du broliai, Simas Jasaitis, Juškevičius, Peineris, Latvijos rinktinė. Tai įsivaizduokit, kokia galybė atvažiavo pas mus. Ir jie po gerų rungtynių tikrai išvykoje, bet, na, mums pavyko. Aš to labai džiaugiuosi ir džiaugiuosi labiausiai už vyrus, iš tikrųjų. Už tuos, kuriais aš tikėjau. Tik tai mes prieš tai rungtynės, kurias turėdavom tikrai vėlgi su grėsmingais varžovais. Ir ko mums pritrūkdavo, tai pritrūkdavo to, nu, tų bumbulų, kaip sako, tarp kojų kartais truputėlį, bet daugiau gal toks kažkur išlyzdavo, toks susierzinimas bereikalingas, kažkoks tai toks kaip savanaudiškumas, kažkoks tai toks viens į kito pažiūrėjimas. Šiandien mes pradėjom lipdyti komandą, aš taip galiu pasakyti, po mano ateimo. Šiandien pirmą kartą mes žaidėme kaip tikra komanda. Prieš tai aš jų taip dar gerai nejaučiu, nes iš tikro man, kiek čia to laiko praėjo, kiek čia tų rungtynių. Tai, o dėl ko aš jų taip dar gerai nejaučiau, sakykime, šiandien, kodėl dirbom, tai tiesiog nežinau, čia ir į bažnyčią ėjau ir viską dariau. Ir keliais ėjau aplink aikštelę, čia vienas tamsoj užsidaręs. Bet nesurinkam 10 žmonių, kad ir šiandien tam Mindaugui Kupšiui reiktų irgi padėkoti asmeniškai, nes 2 dienas iš vis nebuvo treniruotėse, ten nuo toleto atsikėlė ir atėjo ir sužaidė gerai. Dovis Biškauskas dar vis tenai po tų čiurnų, man vis pasako, kad vis dar jam ten dar, nu, va, tikiuosi jau su karšiakai įleisti jau normaliai į komandą įtraukinėti. Taip pat nu, tas avarinis režimas, jis mane užkniso. Bet, na, smagu, kaip pavyksta net ir tai. Ten 3 kėlinius puikiai gynėtės prieš Lietkabelį. Lietkabelis berods buvo atlikęs 5 ar 6 rezultatyvius perdavimus, vienas Butulevičius buvo atlikęs, galbūt netgi daugiau. Ar tai geras pasiruošimas gynyboje prieš varžovus, ar galima sakyti, kad 3 kėlinius tą gynybinį planą puikiai pavyko išpildyti? Iš tikrųjų mes, aš kaip minėjau, neturėjom 10 žmonių, nėra darbo treniruotėse, jaunimas vėl sulūžęs, Tautvydas po operacijos, ten dar mūsų jaunimas vietinis, uteniškai, tai yra dar nu, nekokybiška treniruotė gavomasi su jais, tai mes aš iki šios savaitės neturėjau rimtų treniruočių gynybą. Šią savaitę tas pavyko nuo vieną dieną, vat, kai buvo Kupšas, paskui jis irgi iškrito. Tai aš galiu pasakyti, gal taip, na, mes padirbėjome. Galų galia žaidėjai pradeda suprasti, kokią gynybos sistemą ir ką mes darom. Nu, tikiuosi, kad mes nepadarysime žingsnio atgal sekančiose rungtynėse. Tai to labiausiai viliuosi ir manau, kad taip ir bus. Protingi vyrai susirinko. Tiesiog atėjom gal į tą tokią, tas savimonė užaugo, supratimas. Kiek jums pačiam yra lengviau dirbti, kai yra komandoje Robertas Stankevičius, ar tas vyresnis darbo paskirstimas yra kažkoks? Tai be abejo, tai nu, tam žmonės ir yra komandoje, kada vienas ten tempiau tą 1,5–2 mėnesius, tai buvo tokiam lengvam, tokia šizofrenija lengva buvo tarpais, nes tik baigėsi rungtynės ir puolė į namus vėl su kompiuteriu, sėdi ruošėsi kitom, nu, tai kažkoks tai tokia, o dabar be abejo, Robertas nuėmė tam tikras pozicijas. Galų galiai yra su kuo padiskutuoti apie krepšinį. Ir jisai supranta tą krepšinį žmogus ir mes šnekamėms kažkokią tai tiesą išsigvildeną, galų galę matau, kur geriau, kur blogiau tada daryti. Tai aš nesakau, kad kiti asistentai mano dujų jie ten nepadeda. Nu, taip, manau, taip ir turėtų atrodyti normali komanda, kaip Žalgiris, sakykime, pavyzdys, ne, turim savo elitinę komandą, kurioje yra 3 asistentai. Tiesiog.
Tai, va, tai panašiai turėtų būti. Be abejo, čia mūsų tie du jaunuoliai dirba daugiau visuomeniais pagrindais, jie auga, jie džiaugiasi iš viską komandoje. Ir... Bet vis tiek jie padaro tam tikras pozicijas, tam tikrus niuansus padeda tikrai. Tai jo, smagu turėti. Be abejo, komanda reikalinga darbui. Kaip ir jums turbūt filmuojant, vienas nenufilmuos ir neužduosi klausimų. Aš žinau, kad nulinis numeris ir nulinis variantas šiandien. Kaip vertinat naujoką komandą? Kenny Gainsas, jisai puikias rungtynės turėjo galbūt prieš tai individualiai dvi. Bet šiandien, kada jį išleido, aš supratau, kad jisai nejaučia individualiai žaidėjų nesupranta Lietkabelio. Simas Esaitis gavo kamulį, jisai laiko atstumą, ranko per atstumėlį gavo tritaškį. Nu, aš taip jau vaizdžiai sakau. Dabar gerbiamas Gintaras Leonavičius, kuris viskas pasigerai, bet jis vis tiek tas driveris toks daugiau veržiasi. Tai kada jisai gavo, jisai labai arti prie, paėmė nuo dešinės rankos ir 2+1 padarė. Aš mačiau, kad jisai nejaučia gerai žaidėjų Lietkabelio. Tai turėjau šimti ir supratau, kad kadangi rungtynės mes kontroliavom, laikėm, tai man nesinorėjo dar kartelį rizikuoti su juo tiesiog, bet aš taip jaučiu, kad tas vaikinas mums tikrai padės ir kad jis turbūt liks komandoje, nes dar vis vyksta tas peržiūros laikotarpis, tas tryoutas vadinamas. Tai, bet čia, sakau, kitose rungtynėse, čia kiekvienos rungtynės nauja istorija, nauja diena, naujas lapas. Good game. Was your guys and your coaches and same team. It's my mistake in this score. You watch and on board. It's my mistake, guys. That's it. Coach, what has changed after a good game in Italy, after winning against Lisbon? Yeah, it's same. I don't know what is. What's happened with it's our team? Maybe I don't know. Players didn't show character. Ah, maybe. But in professional players and didn't play in this. You know, every time and show character, and every time and play with tough. It's I don't know. I don't know if this is it.